Uniclub kazino. Lošimo automatai. Uniclub kazino. Lošimo automatai. Uniclub kazino. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes jau sukamės. Labą dieną, sveiki atvykę. Žaidimų balso ir Powerio podcastas. Dar viena laida, kur mūsų misija visą laiką būna apšnekėti visus naujausius, įdomiausius gamingo reiklus. Tiesa, šiandien laidoje yra truputėlį pas mus pakitimų. Aš net manau, kad mūsų šiandienos laida nebus visiškai dedikuota tik gamingui, nes visą laiką, kaip visą laiką, čia pas mus Rokas Lukošaitis šiandien pakeitęs poziciją, aš esu Edgaras Kožuchovskis. Čia, vietoj Sigito, pas mus šiandien Paulius Samoška yra atvykęs. Aš netgi esu pasiruošęs šito, čia yra bičas, youtuberis, keliautojas, aš netgi esu pasirašęs, ką jis yra padaręs per savo YouTube karjerą. Vairavo be sustojimo 24 valandas, pešimis praėjo per 4 valstybes, per dieną nuėjo 100 kilų. Nakvojo Švyturio saloje, nakvojo Anikėjos reklaminio bokšto, nakvojo Anakropolio stogo, plaukė su flamingu per Vilnių. Šiaip prasme, aš žinau, galėčiau ten vardinti ir vardinti, yra neįtikėtina, kad šitas bičias yra padaręs. Tikrai keista būtų, jeigu kažkas nebūtų girdėjęs apie tave, bent jau matęs kažkur, tai nebūtinai gal visi žiūri ten tavo video ar panašiai, bet šiandien va, bus proga susipažinti. Jo. Tu ir gameris šiek tiek esi. Jo, šiaip prieš tai galvau labiau gameris, dabar jau pubiškelį daugiau atsiduodu savo YouTube kanalui. Bet prieš tai tai pageimindavo normaliai. O kas labiausiai eidavo pas tave, nežinau, iš geimų? Šiaip... Būdavo, tai žinai, CS:GO Dota ar ir ten tie single player žaidimai eidavo, ar ne? Ne, daugiausiai tai šiaip aiškiai, jau žinau, counterį netgi pradėjau. Yeah. Counteriukas tai pas mane dabar dar žiūrėjau, nes tai štuką valandą ir pražaista. Okei, solidžiai. Dabar pastiniu metu darbavau įjungius, pažiūrėjau, gal CS:GO gavau, bet ne, negavau. Okay. Man atrodo, turi... Daugiau žaista, ne? Ten nesuprasi. Jie kažkaip, man atrodo, random, žinok, meta tuos raktus. Tu, tipo, kažkaip žaidi ir tu saki, kad kažkas gauna, bet turi būti kažkokia ten to feisito... Ne, feisitas ne prie ko, čia tiesiog galbūt prieš tai buvo tokia informacija, kad reikia tiesiog žaisti, paskui buvo tokių kalbų, kad duoda tik tai kažkokio lygio žaidėjams, galiausiai tiesiog... Ai, paskui pasipostino, kad sako, man atrodo, jau buvo per daug serverių apkrauti, sako, čia nebus... Pristabdė, ne? Jo. Nu, bet vėlgi, čia dabar nėra tokio teisingo vieno atsakymo, ko gero tai, kad yra visiškai RNG dalykas, žinai, kuris sėkmės reikalas, tai čia, jeigu dar negavai, tai dar žais toliau ir tada vis tiek tu turi būti aktyvų žaidėjas, kad gautų. Taip, šiaip pagal tradicijas visą laiką kalbam apie tai, ką žaidėm per praėjusią savaitę. Nežinau, koks buvo paskutinis gėjimas, gal ne per praėjusią savaitę, ką ne, manau praėjusią savaitę, vakar iš viso mes dar Valorantų turnyre dalyvavom šiaip. Nežinau, jau ten inžinierius toks organizuoja, dabar pirmą kartą, man atrodo, tokį padarė, kur tau nebūtina turėti savo teamo, tiesiog registruojas kaip free agent ir paskui palei rankus tiesiog sudėlioja komandas. Tai mūsų vakar buvo 30 komandų, man atrodo, iš viso. Bet tai tiesiog su randomais, pagal lygius sudėlioju visus, visi sušokam į Discordo kanalą voice, ir paskui custom game susikūrė ir beldi. O tai gerai, ten yra, nu, sakysim, kažkoks, nežinau, prizas ar kažkoks... Jo, dabar kaip pirmą kartą, aš nežinau, man atrodo, jis iš vis, nu, kaip privatus asmo tiesiog darė šitą renginį, tai man atrodo, tiesiog pirmai vietoj 500, man atrodo, tai po 100 galite. Normaliai, tai jeigu tai visiškai, o tai gerai, tai ta, nu, inžinierius, ne? Jo. Atsiprašau, žinai, neišprusimą, nežinau šito žmogaus. Šiaip aš irgi, aš pirmą kartą, man atrodo, žinau. Tai, bet jisai streameris yra į kontentą, kurie... Jis kaip ir streameris, jo, bet kaip suprantu, jeigu Valoranto turnyrą daro, jis turbūt palošė ten. Okay, nu, ir jis buvo per Twitch'ą pasileidęs, jis turi savo kanalą, jis komentavo, tipo ten. Tai va, žinai, ai, nu tai jo, tada šitas konceptas kaip ir aišku, kada streameriai organizuoja kažkokį turnyrą, tai ten pas juos dalyvauja, registruojasi, ten paskui kažkokį prizą įsteigė. Ja. Bet geras, fainai. Sekis turnyrą. Jo, šiaip įdomu buvo, tai ten man atrodo, kad išeiti finalą turėtum 4 iš eilės, man atrodo, laimėti, nes ten best of one, tiesiog, jeigu pralašyti, tai reikia rinkti lauk. Yeah. Tai mes pirmą laimėjom, antrą per overtime gavom. Šiaip turėjom pras, bet pylėm. Tas buvo įvečias, kuris tempė komandą, ar nelabai? Ne, aš šiaip pas mane rankas, tai buvo lieviausias iš visų. Okay. Šiaip aš šį aktą, tai biškelį mažiau žaidžiau, prieš tai ten buvau, ne Diamond, užmiršau, platinum kažkomintas. Eina savo kaip plat 3 gal buvau, bet dabar, kai ką tik pradėjau žaisti, gold 1 gavau, tai tiesiog buvo man pats lieviausias rankas. Koks mėgstamiausias agentas? Aš šiaip nesu tas, kur bet ten labai supportas... iniciatyvos, nu jo, dažniausiai tai pasiema arba Seidžą, arba Brimą. Seidžas supportas, pataisykit, jeigu klystu, aš visą laiką per kokius, nežinau, Overwatch'ą tą patį, ar Team Fortress'as senais laikais, aš visą laiką imdavau irgi supporto, nes man už supporto biškai paprašiau žaisti, tai yra. Žinai, nes tada tu bent taškų savo gausi, kažką healindamas, taip, ar kažkokį tokį veiksmą darydamas. Jis nesmerkia, jeigu tu daug nenušausi. Jo, būtent, tu daugiau asistų, žinai, tada visiems gyvybių duodi. Jo, asistų, visi pahealini, ten iš paskos vaikščiai. Revaivą dar kokį paskui padarai. Šiaip tai, matai, Overwatch ir Team Fortress'e turbūt vis tiek yra tas, kad jie turi tie supportai pagrindinę rolę, kur tiesiog tu gydai ir viskas. Nu, jo. Ir jie nelabai turi jokio, nu, kaip sakyti, pajėgumo nušauti kažką. Tai tuo tarpu Valorant'e... Jie turi, bet
nu, kur kas mažesnė. Minimaliai. Nu, gerai, jo. Paimkim tą pačią, nežinau, doką, paimkim iš Team Fortress ar Mercy iš Overwatch'o. Nu, jie ten praktiškai tą damage'ą beveik nedaro ir jie net neturi to prioriteto. Tuo tarpu Sage'as, kaip pavyzdys, jisai, nu, vis, nu, vis tiek jinai iššaudo. Jam Sage'as dažnai būna ir pirmas, labai dažnai būna pirmoje vietoje. Okay. Nu, nes labai atsakinga rolė, šiaip reikia pripažinti. Nu, vis tiek tu supportas, dedi sieną, revivas, automatiškai revivas. Arba čia mažesniuose rankose gal būna, kad pirmas, gal. Jeigu kur didesniuose rankose, gal jis ten nesidrasko tas eidžas, kai būna pirmas. O tai, ai, nu tai iškrito, žodžiu. O tai Valorantas dabar paskutiniu metu pas tave užima svarbią rolę pačiam? Aš paskutiniu metu iš vis biškelį mažai geiminu, bet jeigu kažką geiminu, tai jo, bandau Valorantą įsijungti, nes šiaip kažkaip... Atsibuoda, atrodo, kai įsijungiau Valorantą iš procesų, toks spalvotas, atrodo, games, wow, tai biškai įdomiau, biškelis žaisti, ten biškai tų skillų kažką, tai daug įdomiau. Jis kitoks game, žinai, negu lyginant su CS'u. O gerai, o tai dar toksai klausimas, o tai tu labiau tada esi tokių reakcijos žaidimų mėgėjas, e-sporto žaidimų, ką jau buvai šiaip klausęs, bet daugiau tau įdomiau yra kažkas, kai žaidimas greitas. Jo, man tai kad... šaudyklės ypač, nu ir multiplayer, okay. Labiau single player tai iš vis nelabai mėgstu, bet... Multiplayeris, okay. Ypač su komandom online, tai žiauriai gerai. Atsakai. Competitive spirit, žinai, toksai. Rokai, ką jūs panas žaidėt per pastą? Aš ką tik, vat CS'ą žaidžiau, vat ką tik dabar, vat nulipau. Sink, bet tai kokie rimti čia visi šūteriai pas mus susirinkė. Žinau, okay. Aš nežinau, vat kažkaip panas iki Sigitas papasakojo. Jis sėdės dabar iš vis ant CS'o. Savaitgalį mesgi Pringles gamingo dienoje sudalyvavom, ten aš pažaidžiau ir nu, aš nesu tas e-sporto playeris, nesu aš tas labai geras žaidėjas, bet tada, kai susėdom ir CS'ą pažaidėme toj kitoj plotmėj, kur tu žaidi turnyre, kur yra komandos, yra teamworkas. Nu, fainas tas game, žinai, tai dabar toks sugrįžo ta tokia emocija, dar pasižiūrėjau keletą ten best plays turnyruose, tenai kokie ten pro playeri, kaip ten pažaidžia. Tai smagu. Dabar jo, pagrindė CS'as šiaip iš tikrųjų yra, tik tai, nu, žiauriai nekenčiu community'o, nu, žiauriai toks. O tu face'o tą žaidi, ar ne? Ne, aš matchmaking'o. Ai, tiesiog. Nu tai jo, ten Feisa biškeli... tas aukštesnis biški levelis, aš. Feisa dar... biški mažiau, man atrodo, atraštokų. Ir... Jo. Tikiu, ne, žmonės senai labiau susirenka laimėti, o ne tiesiog viens ant kito pastauti. O su kuo matchmaking, jeigu CS va, tai ne dabar tiesiog. Nuspėk. Su rusais jaučiasi, ne? Bet vis dar, ta prasme, taip, nėra, tai mes, kad kažkaip mes... tu gali pasirinkti, tarkim, serverį, nežinau, labiau Europoje. Galė. Ten. Nekeičia fakto. Tai man atrodo, jie per VPN'us, man atrodo, žaidžia dabar iš Rusijos. Ai, čia toks variantas, gali atrodo. Būti, nors vėlgi... Bent jau Feist, man atrodo. Okay. Feist gali nes būti. Nes iškart pamatysi, kad su didesniu lagu jie sėdi. Nu jo, pingas didesnis. O šita yra galimybė pasirinkti Europe East, Europe West, bet tai tu įves servus nuėjęs lygi tą patį vaizdą pamatai. Okay. Gerai, jeigu ne iš 5, nu gerai, 4 likusių komandos narių, tai jeigu ne visi 4, nu tai 2-3 bus rusai. Tai, bet, nu, vat vis tiek yra tas mentalas toksai, kad jie sąmoningai gadina žaidimą, žinai, ir, nu, tikrai būna... Bet tai gera mutual mygtukas. Jo, tai čia toks sprendimas ir yra, ateini, communication, tuf, uždarai, žada savo žaidį, nu, bet vėl tada nėra to komandiškumo, nėra komandinio žaidimo. Ką tu žaidėjai? Aš pabaigiau Horizon'o tą DLC, kur sakiau, bet jau praeituose laiduosiu daug šnekėjau, amazing, labai geras DLC, siubingai geras. Bet man įdomesnis žaidimas, ką buvo truputėlį žmonių pas mane atvarė į namus, žaidėm Wormsus. Tiesiog per PlayStation'o vieną iš subscriptionų, aš turiu tą vidurinį, man atrodo, subscriptioną, tu gauni Wormsus, bet tuos paprastus Wormsus, kur dar tie senoviniai tokie būdavo. Žiauriai geras game, žinok. Taip yra smagu prisiminti tą absoliučią klasiką, aš dar atsimenu, kaip kažkada ant seno telefono jau žaisdavau. Tai žiauriai geras game. Tas old school'as, kur eina savo prisimenu tą asilą, kai numeti tą avelė, man atrodo, ne asilas. Ar ne asilas? Avis būdavo, aleliuja, kažkuris. Aleliuja, yra čia holy grenade. Aš galvoju, kad čia asilas, tai visai. Bet jis kaip pupa, žinok, ir tu jį atkinėjai šiek tiek vėliau. Vienas iš geriausių. Žiauriai geras game, ir žinai, kas aš supratau dar eilinį kartą, dėl ko jis yra žiauriai fainas. Nesvarbu, ar žmogus kažkiek žaidžiantis kompiuterinius gėjimus, ar ne, tu kiekvienas gali tenai laimėti. Nu, nes ten realiai tiesiog tas turn-based, žinai, gėjimas. Ypač jeigu nu, nesi atkalis to gėjimą, jeigu ką tik pradėjęs žaisti, nu, tai tą taikinį tiesiog kažkaip nustatai ir opa. Ir aišku, jeigu žioplas esi, tai įkris į vandenį ir viskas, ir game over tavo. Tai žinok, man pradžioje taip ir buvo, aš kažkaip žaidžiu ir galvoju, palauk, kažkas buvo su vandeniu, galvoju, ir aš galvoju, ar čia kažkaip galima plaukti ar negalima. Ir aš įkritau į vandenį ir tada, žinai, man atėjo, ai, taigi čia vanduo reiškia iš viso tą. Jo, pirmiausia, blogiausia būna, arba kai biškelį atgal paini ir įkrenti, arba kai šauni prie pat į šitą. Taip, ir tada tu tiesiog atšoksi. Arba sumaišai mygtukus ir vietu to, kad tu pašoktum į priekį, pašoki atgal backflipą padarai. Jo. Ačiū, kaip visą laiką mūsų ir draugams Game Room'ui, kurie rūpinasi mumis. Pas Game Room'o visą laiką nemažai yra naujienų. Tai naktinis The Legend of Zelda Tears of the Kingdom startas. Dovanų kolekcinė pakuotė vienam iš startų dalyvių gegužės 11 dieną gali atitekti. Čia kurio žaidimo? Zeldos naujas. Okay, wow. Tai čia naujausio realiai. Didžiausio Nintendo hito turbūt. Kada Zelda išeina? Gegužės 11 dieną. Tai čia kita savaitė.
Labai šiaip greitai, jo. Trečiadienis, jeigu ne. Tai visi svičių turėtojai galų galę turėsit vėl ką žaisti. Po labai ilgo, man atrodo, galima dulkės nupūsti nuo svičių. Jo, jo. A, penktadienį startuoja Hogwarts Legacy PlayStation 4 ir Xbox One versijų prekyba. 55 eurai bus kaina. Ir Diablo 4 iš ankstiniai užsakymai. Išleidimas bus birželio 6 dieną. 80 eurų Diablo 4 kainuoja. Bet man... Šitoj vietoj... Aš atsimenu, reikėjau, kai 7 eurų pakėlė naujam game'am kainas. Take my money ir viskas, žinai. Jo, jo. Nu, Diablo 4 yra ta serija. Jo, Diablo žinau, bet apie šitą naują net nesu matęs, kaip jis. Jisai atrodo labai gerai, bet jis atrodo, kaip žinai, tas pats senas Diablo, bet jis atrodo kur kas... Moderniai. Moderniai, jo. Blemba, jisai tikrai, bent jau pasak atsiliepimų, vat ir mūsų daug žiūrovų yra jau žaidėjų balso Facebook grupiai rašė apie tai, kad pabandė per beta testavimus. Nu, sakė, įspūdingas žaidimas. Tai yra tas geimas, kur jeigu tikrai esi nuo ankstesnių Diablo, tarkim, nežinau, gal kažkada žaidė Diablo 2. Jo, seną, jo. Diablo. Trečią greičiausiai praleidę, aš spėjau, nežaidys. Čia jau tik kontrolašiau ir viskas, man atrodo. Jo, nu tai va, tai skaitai ketvirtas dabar turėtų vėl būti tas toksai tas tikrasis gerasis Diablo. Aišku, jis nebus tas Diablo 2. Bet kažkaip tai aš tai visai laukiu, žinok. Ir man tikrai labai yra įdomu pačiam jį pažaisti. Aš tikrai sakiau, pirksiu ir tikrai būtinai pažaisiu. Okay. Jeigu tu sakai, kad atsilpimai geri, tai dažniausiai turbūt, jeigu beta versija bando tie, kurie jau ankstesnės miego versijas. Jeigu jie gerai atsilpia, tiesa, tai jo, irgi tiesa, bet... Pridurkim, kad šiaip brokas pas mus buvo išėjęs nepersiniausiai, nu kaip praeitais metais, Diablo Immortals ant mobiliakų. Jo, jo. Tu ten jį kapoji normaliai. Jo, nu tai ten man... Tu net pinigų mokėjai. Jo. Ne, jau buvai tiek sėdės, kad žinai, o tipo net... Tu tas pinigų 20 eurų sumokėjau ir viskas. Ten, kas still yra daug, kaip mobilų game'ą. Man tiesiog buvo stimulas nusipirkti Battle Pass'ą ir, nu, patį pirmąjį Battle Pass'ą ir pasimti jo. Tą kostiumą, žinai. Gal kažkada sugrįšiu tą game'ą, norėsiu vėl tą kostiumą turėti. Taip. Žiūrėti, kebra, va, aš turiu, žinai, tą patį pirmą. Bet šiaip vis tiek aš manau, kad čia geras gėjimas tikrai. Man, jo labiau, vat, kaip tu sakai, kad žmonės gerai atsiliepia tie, kas beta testavimus darė. Bet žinai, kai būna kitą kartą gėjimą išleidžia, beta testavimai gali būti visiškai failas. Nu, jo. Serveriai lūžta, grafikos ten kokios kreivos, dar kažkas. Bet at the end of the day čia yra Blizzardo žaidimas. Tai čia ko gero vis tiek, nu... Flopo nelabai turbūt bus, bent jau jų praktikai. No. Jeigu nekalbam apie remeikus. No. Okay. Tai gimroom.lt užsukite arba ir jų fizinės parduotuvės. Šiek tiek gamingo naujienų, kas šį įvyko per pastarą savaitę gero. Jedi Survivor, vienas realiai karščiausių naujausių gėjimų, išėjo. Šiaip visi sako, žiauri geras gėjimas, kitas, kurio šiandien nėra irgi žaidžia tą Jedi Survivor. Kaip antra dalis, labai geras gėjimas, bet jis yra labai dubėta pradžia. PC versija yra apgailėtina ir konsolių yra su rimtom problemom, kiek dar nežaidžiau, bet pasmačiau, kad nu, tas pas PlayStation'as penktas. Kitų... Tu sakė, laikaisi tam gėjimui. Jo, aš atostogom pasiliksiu, kad turėčiau, kai bus atostogos, žinai, kad galėčiau susėsti, visą normaliai pažaist. Ir nors ir PlayStation'o penkta versija yra 60 FPS'ų turėtų būti, bet dažnai FPS'ai ten krenta iki 45-50, kas yra negerai jau šių laikų. Aš dar tavęs turiu paklausti, tu dabar konsolę kažkokią turi, kažką tai, ar viską ant kompo? Ne, konsolės neturiu ir mane nuo konsolės skiria tik tai, kad aš žinau, kad jaučiu, kai sėšiu ant tos konsolės, taip ir nebenulipčiau. O esi turėjęs kokią konsolę gyvenime? Ne, visą laiką pas mane švarpa pas draugų arba dar pas kažką, bet nieko nepirkau, nes aš žinau, kad nu, tikrai bus... Ne, Zilitonai, ta prasme, ne, Zilitonai, jo, turėjau. Ai, Zilitonas buvo? Jo. Okay. Pats pirmas, jo, turbūt koms ir buvo, taip. Antytės šaudžiau. Bet esi vienas iš tų, kuris, pas koks pas tavo kompas, galinkas, ta prasme, ar toks? Ne, šiaip pusė, žinau, streamus pavilka, bet ne, nėra labai geras ten. Sena vaizdušinė pas mane 10-70, taip. Nu, tai standartinius. 10-7 čia yra gerai, aš nesigaudau. Dabar yra Cam 7. Dabar yra Cam 7. Nu, ai, nu, okay. Čia sena tikrai vaizdo kortą, bet turbūt ten, jeigu kalbėtume apie tą patį Valorantą, tai jis ne, tikrai puikiai vėjojo tuos e-sporto žaidimus, tai tikrai velka. PlayStation 5 Pro konsolę Sony studijas pasieks jau po kelių mėnesių kitus žaidimus, kurie jūs tik metų pabaigoj. Tai šiaip, numanoma... Tai jau Pro versija bus? Nu, tipo, jo, PlayStation 5 Pro išleidimas numatomas kitais metais. Ir čia, nu, man skliaustusis mūsų skriptė parašyti, kad čia yra gan patikimi gandai. Aš kainą ir džiaugiuosi, kad jį išleis naują, žinai, PlayStation 5 versiją, kuri bus galingesnė, bet to pačiu man kažkaip gaila, nes aš jau dabar nenoriu leisti pinigų. Jo. Nu, atrodo, turi tą konsolę PS5, nu, ar ten Xbox One ir viskas. Nu, ką dar tu ten? Tai, jo, kompus geresnė šiaip. Matai, PlayStation, nu, ta prasme, dabar PlayStation'as penktas yra tas, kad, tipo, pagal idėją tu turėtum gauti 4K rezoliuciją iš 60 FPS'ų. Bet dažniausiai tu game'ose to negaunės, va, tas pats su tuo Jedi Survivor, kad rezoliucija dažniausiai bando truputėlį mažinti, niekados nebūna native, kad būtų 4K FPS'ai irgi būna, kad dažnai mažesnė.
Gal tas PlayStation 5 Pro ir bus ta, kad žinai, standartiškai jau kiekvienas gėmas. Visiškiam fanams jau čia, nu, tipo. Iš esmės jo, bet iš esmės jau, matai, konsolių pati kaip rinka statosi aplink tai, kad tai būtų industrijos standartas, 4K 60 FPS. Okay. Ir gaunasi toksai, žinai, jau šiaip pas gamerius, vat, aš manau, kad tau taip pat, nors ir mažai žaidžiančiam žaidėjui, bet tau tikriausiai turėtų būti aktualu, kad žaidimas eitų ne mažiau 60 FPS. Jo, čia nu, net, žinai, nėra be kalbų, mažiau šiam aš exactly. Viskas. Tai, žinai, o kai konsolėse, kalbame mes apie konsolės, dažniausiai tu vis tiek esi ataisi prie didelio ten plazminio teliko kažkokio tai ir panašiai, kurių rezoliucija tikrai nėra 10:8 ar tuo labiau, nu gerai, 2K kartais gal. Jo, yeah. Bet jau kai būna daugumos 4K ir tu norėtumai, kad žaist 4K rezoliucija, 60 FPS, bet yra kaip yra. O ką aš norėjau paklausti, su irgi dėl tų konsolių grįžtant, tu vis tiek bičias, kuris daug keliauja, daug būni random vietose, galėčiau pasiimti, va. Ne, ta prasme, jo, jeigu tu negalvoji rimtai nusipirkti kažkokios mobilios nešiojamos konsolės. Aš nežinau, gal tiesiog laiko nebūna tam tuo metu. Šiaip, jo, turbūt pravers, bet šiaip ant telefoną nebent aš kažką pageiminu. Ką aš žiūrėjau ant telefoną? Šiaip pasinis, kur baisiai buvo užsikabliavėsi, buvo mini motorways. Nežinot, šiaip ten ant Apple, man atrodo, tik yra. Okay. Nu, tipo trafikus, kelius statyti. Man ten belekas kiek užsikabliavęs, nes aš ten free versiją perėjau. Ir paskui dar nusipirkau, ten turi papildomai nusipirkau. A, ir tu pinigų esi išleidęs. Bet iš akis ten. Lakiai vadinasi? Afigens games, mini motorways. Mini motorways. Bet ta... Ten vedukus įsokius, tai, nu žodžiu. Na, City Planeris tapo. Jo, jo, panašiai. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. A, jo, rimtai, mini šitas? Jo, jo, jo. Va šitas, va. Okei. Okay. Tai aš va šitą, nebet pagėdinu, o šiaip apskritai dabar aš kiekvieną rytą kai atsikeliu, tai ką veikiu, tiesiog pasiemu kompą ir šachmatais turiu bent porą partijų sumės, nes aš kitaip nekyl išlausti. Čia kaip kavos padelį išgerta. Ir priešėjant mėgoti. Ir tu kiekvieną rytą nori pasakyti taip. Bram, dabar tas paskutinis kokius 3-4 mėnesius kiekvieną rytą jau išsibeliu. O koks, per kur žaidi? Chess.com. Koks tavo ilau ir tas reitingas yra? Apie štuką yra. Bet čia nėra šiaip labai gerai. Jis irgi ta pakitų iš čia dėsit. Mano, kai buvo pakilęs iki 500, aš jau galvoju, yeah, dabar smės, kad aš jau išnekalnu normaliai. Aš kai pradėjau žaisti, mano 500, man atrodo, buvo. Tai jo, bet žinai, aš po to gaunu velnių, nes man, žinai, su šachmatais, aš buvau labai užsikabinęs ant to keimo, bet po to man buvo vienu momentu, kad kažkaip, žinai, atrodo, kad tu savim pasitikė, jau gerai pradėlo, aš turiu užtekdavo 3 kokių mačių, kur mane visiškai sunaikina, arba aš nepamatau, kad nežinai, galėjau gerą kirtį paimti ir viskas. Hebra, kaip būtų dabar įdomu, jeigu jūs galėtume dabar dviesi sužaisti? Ja, jeigu ne, jeigu pasi tūkstantis, aš tai nenorėčiau su jo žaisti. O ką tu žinai, vat gal pakrautum Kasparovui. O kas kiek... Kasparovui... kas kiek, koks pas tavo mačas būna? 5 minučių dažniausiai? 10 minučių. 10, okay, standartinis. Nes, nu nežinau, šiaip 5 irgi galėčiau žaisti, bet jau tada kartais tiesiog automatiškai iš kur dėlioju ir dažnai praganai kažkokį. Nes aš žinok, dažnai ir laimėdavau tiesiog. Ant laiko, ne? Aš jeigu matydavau, kad man jau šakės, tipo, aš tada stengiuosi greitai ten dėliot, kad tipo, tiesiog ant laiko paimt. Tai ten vienos minutės, kur yra bullet match, tai nesąmonė iš viso. Ten iš visko šmaras. Gerai, tęsiant dar prie gamingo naujienų, Redfall startas yra taip pat labai prastas, vertinimai šito game'o siekia vos 6, PC versija labai prasta ir konsolių tik tai su 30 FPS. Šiaip šitas game'as buvo, kas negirdėjot, nu, vienas iš tų hype'inamas sakė, kad čia naujas game'as su vampyrais, va, Xbox'o, kaip ir ekskluzyvas toks, Game Pass'e, man atrodo, yra. Bet labai blogas. Aš tiesą pasakius, atsiprašau, negirdėjau apie šitą game'ą, net nežinau, kas tai... Jis buvo hype'inamas kaip šaudyklė su vampyrais, kur su Hebra gali susijungti, toksai co-op shooteris, tipo, ir... O gerai, turėjo būti kažkas gero, bet gavosi labai blogai. Šitie zombių game'ai, man atrodo, visi labai panašus, tipo. Vampyrų zombių. Žinai, tą patį vibe'ą palaiko, bet tai... Tame esmė, kad man atrodo šiais laikais jau sunku inovuoti kažkaip ir kažką, žinai, naujo padaryti toje visoje rinkoje. Bet nežinau, zombių game'ai, nu, aš gal dėl to, kad fanatas esu tuo ir to reikalo, manęs kažkaip jau, nu, sakysim, fainai, okei, bet ar aš vienas esu, kur šaudyklė plus vampyrai lygų nesąmonė? Žiūri, nesąmonė, tiesiog apokalipsė ta tokia... Ne, bet vampyrai, žinai, apokalipsė, nu, dar kažkaip, nu, aš pats savo, žinai, galiu kažkaip pritemti prie to, kad, nu, man gal įdomu. Bet vampyrai man kažkaip iš vis tokia, kaip ta fantastikos rytis, jinai man iš vis yra. Nes jinai dabar nemadojai. Nu, pagal, o žiūrėjau, Twilight'o čia buvo. Įsivaizduok, jeigu, kada būdavo tie filmai Blade'o? Blade'as su vampyrais tengi daužydavosi, ne, man atrodo? Aš jį, kada... Blade'o nematęs dar pasakyti.
Pauliu, esi aš tai bleidą žinau, bet neatsimenu, su ko jie ten draskėsi. Aš žinau, kas tai personažas, aš nematė. Jo, jo, vampyrai. Jis ten šlupdavosi, bet čia buvo, nežinau, 90-ieji? Pabaiga gal 90-ųjų, gal 2000-ųjų pradžia. Ne, čia tas pats, kas šaudyklė, bet tiesiog ten yra ne žmogus vampyras, kurį tiesiog sunkiau nušauti. Jo, iš esmės, taip. Kuris dar prisikelė. Pasirbėjau ir dar toliau. Taip. Jo, ko nesušaudė ir paskui dar šliaužykė. Jo. Čia tas bleidas su greičio kiniais. Jo, 98-ais pirmasis filmas, tada 2-ais antra dalis ir Trinity 2-4 metai. Man tai patiko bleido filmai, žinok. Aš atsimenu žiūrėdavau. O dabar žiūrėtum? Vat jeigu sakytų tavo ateitų tam mergina, sakytų, sėdam pažiūrėt. Ne. Ne, nu va. Nežinau, dabar ne vaibas kažkaip vampyrams, nežinau. Bet aš manau, kad, žinai, mados vis tiek eina ciklais ir aš manau, kad gal po truputėlį vampyrai vėl sugrįžė į madą. Kaip kurį laiką buvo zombiai sugrįžę į madą. O geimai su vampyrais. Lygiai taip pat. Jo. Nu, pažiūrėk, nu tai The Walking Dead, The Last of Us serialas, The Last of Us žinios. Zombiai, ne vampyrai. Tai aš ką ir turiu meni, kad, žinai, aš manau, kad buvo zombių ta epocha. Ir zombi, man tai paviškiau zombi, tiesa, aš tai jos nusibodo. Tą pačią vietą statau vampyrus ir zombis. A ne? Tie patys apokalipsiniai žmonės. Okay. Buvo nutekintas naujasis Zeldos žaidimas, piratai jau žaidžia su emuliatoriais ir reikia saugoti spoilerių šito dalyko. Šiaip, wow, kaip žmonės greitai dirba. Jeigu gegužės 11, tik tai geimas turi išeiti, bet jau... Šiaip, nu, jo, realiai, nu padirbėta to klausimu. 10 dienų realiai. Dar turbūt padaryt. Klausimas, kada šitą naujieną buvo paskelta, dar jeigu nebus dar kokios 3 dienos atgal, tai jau savaitė iki išleidimo. Nu jo, bet čia su visais turbūt dalykais galima tą patį pasakyti, kad saugite spoilų iki išleidimo likus ten savaitį dviem, nes Call of Duty visi šitie, nu aplamai visi žaidimai, ko gero, turi tą tokį high alert dabar turėtų būti. Jo. Bet tai game'o spoilą ne taip baisu pamatyti, kaip filmo spoilą kažkas. Žinai, va čia tame esmė, kai žaidi single player game'ą, tai nu, man žinai dažnai būna, kad aš labai žaidžiu dėl istorijos. Taip. Ir jeigu žinai, sužinai kažkokį tokį, būna... Aš pats esu prispoilinęs ir šitoj laidoj nemažai dalykų. Ir po to žmonės labai pyksta. Žiauriai po to. Spoilinti žaidimą, kuris išeis ir spoilinti žaidimą, kuris prieš 2 metus buvo išleistas, tai yra biškai ne tas pats. Bet jo, jeigu tarkim, tikrai, vat mes, aišku, šiandieną gal mažiau kalbėsim apie tai, bet tikrai yra tokių žaidimų, kurie yra daugiau ne per gameplay'aus pusę, tokie... Jo, jeigu stiprus. Istoriją kažkokią pamatai, vat tai jo, būtent, galbūt. Žinai, ir tikrai yra tokių game'ų, kur jeigu, vat aš iki to, sužaidžiant to žaidimo, būčiau sužinojęs tam tikras niuansus, tai tikrai būtų liūdna. Nu, būtų pikta, net atrodo, visą tą įdomumą prarandi, žinai. Šiaip labai įdomi naujiena. Ukrainos kariai kulkosvaidžius valdo su Steam Deck'o pagalba. Jo, Steam Deck'as, kas nežinot, yra tiesiog tokia nešojama, mobili konsolė. Galima kaip Switch'as iš esmės, tik tai biški didesnė. Tai aš kiek žinau, kad Steam Deck'as šiek kainuoja 400 ar 500 eurų kažkur, priklauso, man atrodo. Priklauso nuo atminties. Jo. Ir jie ką padaro, jie pasiima tą Steam Deck'ą ir jie... Nu, kulkosvaidžio, tarkim, čia yra kulka, kulkosvaidžio yra kažkokia kamera ir jie gali valdyti per tą Steam Deck'ą. Ir aš kaip suprantu, tai jiem apsimoka, nes liečiamas ekranas, ten Linux operacinė sistema gali būti. Ir šiaip pigesnis variantas, negu ta, žinai, karinė technika, kuri šiaip mane tai stebina tai, kad kaip vat sugeba panaudoti iš, pirminė paskirtis Steam Deck'o, tai žaidimus. Taip. O kitai sugalvoja perdaryti į tai, kad tu gali panaudoti kažkam kitam. Ukraina yra tų game'ų, kurie jau sakiau, man atrodo, jie moka ten po programai normaliai. Ir šiaip aš manau, kad čia nebūtina game'o kūrėjų būti, kad vis tiek IT specialistai kariuomenė tą pati irgi ten, manau, tikrai to dirba. Šiaip tas vaizdelis įspūdingas, kaip kareivis. Tu matai ir video, kaip jie? Aš mačiau paiksliuką. Okay. Nemačiau, jo, ne taip pasakiau, ne video, aš paiksliuką mačiau. Gal ten ir video buvo. Tai... jo, labai spūdingai atrodo, kai kariškis su uniforma, su šalmu, su ekipiruoti ir su Steam Deck'u rankai. Bet Steam Deck'as šiaip atrodo toksai labiau, žinais, tipo, tinka va tam tokiam vaibui. Tikrai aš nesivizduočiau kariškio su Switch'u, pavyzdžiui, kur, žinai, vienas kontrolis raudonas, kitas mėlynas, tipo, ir dar geltona šiaip konsolė visą, tipo. Bet vėl, kaip pažiūrėsi, jeigu tai veikia, tai kodėl nenaudoti? Jo. Jeigu duodi kailį, tai... Akiliausi žiūrovai, gal pamatėt, pas mus šiandien stalo yra šiek tiek įdomių naujų dalykų. Tai yra Go Sharp kapsulės. Jų gavom iš mūsų draugų Raw Powders. Tai yra natūralus aukštos kokybės maisto šiaip šopas, kur galite rasti natūralius aukštos kokybės maisto papildus. Tinkamus veganus bei vegetarams ir pas juos jau galite tikrai rasti savo tinkamą papildą. Ir netgi atrasit kaip ir išrankiausi, netgi jeigu būsit. Šiaip Go Sharp iš karto man asociuojasi su CES'u. Jo, tai tipo, išauni ir tenai gali išaudyti. Čia, matai, CES'e ypatingai reikia būti aštriu. Taip. Turėti aštrią reakciją, tai vat, Go Sharp. Pala, aš dar bandau atidaryti, pažiūrėti, kaip atrodo, kas ten viduj. Ragausi vieną? Žinau, kad aš skaičiau... Po dvi reikia šauti. Jo, bet žinok, į dvi į dieną, man atrodo, iš karto. Dvi į dieną? Dvi į dieną, jo.
Šiaip tai čia dar reikėtų pabrėžti, kad tai yra iš natūralių medžiagų, produktų. Šiaip, iš tikrųjų, bet žinok ir parašyta, raw powderis renkasi labai įvairių sričių žmonės. Tai kas dirba protinį darbą, kūrybinį darbą, aktyviai keliaujantis, stau pauliuočiu, profesionaliai sportuojantis žmonės, o dabar atėjo laikas ir gamerėms išbandyti šitą visą produkciją. Tai šiaip galite užsukti jų puslapį rawpowders.lt, powders rašosi kaip angliškai, raw irgi. Ir ten mes turim ir specialų mūsų nuolaidos kodą ZBALSAS. Taip gausit ir 30% nuolaidą visam raw powders asortimentui ir tikrai rasit savo tenai įvairiausių dalykų. Edgarai. Ką? Kurią piliulę renkės? Raudoną ar mėlyną? Kad jis vienodas visas, man atrodo. Jo, jos visas vienodas. Nori? Bet čia tai jau reklama, kai žinai, net visi jau laidos dalyviai, jau visi išauna jau dabar smetai, čia wow. Ir dabar žiūri, kad... Šitas, jeigu podcastas nuės kažkur, tai... Čia mano, ne? Jo. Užsimėte visi vedėjai, nu ir žiūri dabar, kas toliau bus. O dabar tai bus. Žiūri, jau nusirenginėje, praėdė. Ne, bet rawpowders.lt ir nepamirškit apie mūsų nuolaidos kodą ZBALSAS. Mes šiaip iš mūsų žiūrovų turim visai nemažai tau klausimų, bet... Perisim dabar į tą dalį, kurio daugiau ne apie naujienas, apie tave šnekės. Jo, bet mes ir patys turim visai nemažai tau klausimų iš tavo visų kelionių ir taip toliau. Man žinai, kas įdomu, o tu, koks pas tai yra pasiruošimo procesas? Pavyzdžiui, tu nekartą esi varęs į kitą šalį kažkur toli, ar ten trip aplink Baltijos jūrą. Žinai, man nesunku pasiruošti, kai aš daug daiktų neturiu. Tai ką aš turiu, batus, vieną palapinę, kažkokią dujinę maistą, mėgmaišis, viskas, mano visi daiktai realiai. Okay. O tai maistą tu parduotuvėj perki ar kaip? Jo, šiaip dažniausiai jo. Ar eini susižvėjoji ten tarp? Ne, aš nu, ne, tiek survival. Aš man iš viso žvėjot nepatinka, bet ir nežinau, ar mokėčiau ten tą žuvį išsidoroti normaliai. Jeigu varliko gali gal ir šiaip suvalgyti. Šiaip čia geras tau, gera idėja tau kontentui. Bet. Daug kas rašė, kažkur būnu prie vandens, tai kodėl be meškerės, kodėl nemok žvėjot, ką aš nečiakas. Bet tu labai dažnai į savo mašiną mėgė, ne? Labai dažnai. Kokia pas tą mašiną? Golfas šeštas. Ir tau užtenka ten vietos normaliai išsimėgoti? Jo, šiaip aš kai važiavau kažkokį ilgesnį kelionę, kai variau iki Gibraltaro, tai buvau tiesiog galinės sėdynės išsiemęs. Ja. Ir aš visiškai galiu išsitiesti atsigulęs. Bet jeigu varau ten, nežinau, 3-4 dienom, tai tiesiog am priekinį sėdynės atsiguliu ir jau pripratęs. Mėgmaišiukas svarbu pasimti. Sėdynį, nu, vairuotojas sėdynė tiesiog atsiguliu. Aš kažkada taip mėgau, man taip nepatogu, atrodo didžiausias košmaras. Aš irgi kažkada galvojau, kad baisu bus. Kas žinai, atsikeli ir po to visas toks, tipo, ir dar vairuotojas kažkur keliauti reikia vaikščioti. Ne, kas užtenka persiversti kitą pusę, žiauriai pripratęs, man irgi seniau atrodo žiauriai nepatogu, bet ant tiek pripratęs. Kiek tau metų šiaip? Duok man, tramvienį. Ką tik buvo? Ką? O kada? Šį praeitą mėnesį. Sveikinu, supraėsiu. Nes aš irgi esu matęs daug kartų, kai tu ten varėjai ir kliauriai. Aš visą laiką galvodavau, negi jis rimtai visą laiką mėga toj mašiną. Aš buvau įsivaizduoti. Man šiaip būna, jo, dar jeigu ilgesnį kelionį, tai dažniausiai jau, kai nori dušo, nežinau, po 2 ar 3 naktų, tai tada pasiėmė kažkur hosteliuką patį pigiausiai, kokį randu. Bet tau nebaisu, pavyzdžiui, ten tose vietose, nu, nekalbant tik tai, ar yra apie Lietuvą, bet ir apie kitas vietas, kur ten, žinai, nu, tikrai tokios vietos ir tu nežinai, ar ten kažkas ateis, žinai, vidurį nakties ir pasibelsti tą mašiną. Jo, šiaip niekas nėra buvo, bet ką žinau, užsirakini ir tu dažniausiai, aš vis tiek, jeigu vairuoju, tai jau varau iki paskutinės, kai jau žiauriai noriu miego, tai ir net nieko nebegaloju atsiguliu, viskas mėgia ir ryte atsibundi važiuoju toliau. Man yra buvus tokia situacija, kada mes irgi keliavom su bičiais į Daniją dirbti, ten prie glučių, 100 metų. Ir mes stojom uostamiesti Vokietijos Rostoke, nes kitą rytą mums turėjo būti keltas. Ir mes sustojom ir mes miegojom visi ten trys toj mano mašinai. O, tai gerai ir... buvo šilta turbūt. Ne, nepaminu, ten esmė buvo tokia, kad mums ryte į langą pareigūnai. Tuk, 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 tuk. Sveiki, sako, jūs žinot, kad šiaip negalima. Kurski Vokietijoje? A? Vokietijoje. Jo, Vokietijoje negalima. Jo, Vokietijoje negalima miegoti mašinose. Ja. Ai, tipo... O mes nežinojom. Ir o tai ką, bauda tipo už tai? Nu jo, nu tai tiek, kad kodėl? Mes... Kodėl? Bet nėra netgi vietų, kur tu tipo... Stoji į hostelį kažkur, tai kad ir... Nu jo, arba nežinau. Jau tipo kempingo turi. Jo, arba turi būti kažkokia... Bet šiaip paprastai aikštelė, tai jo, draudžiam. Jo, jo, mes ten visiškai sustojom belekur, tiesiog št, puf, ir taip pat aš tada ir miegojau toj savo vairuotojo sėdynėj. Tai jo, ir labai geras vaizdas buvo, kai mum pareigūnai pasibeldė langą, o mes trys buvom nusiskutę visi galvas plikai. Oh, yes. Ir mes tokie visi tipo, hello. Pabėgėliai. Jo, jo. Bet nieko, labai, labai kultūringi policininkai buvo. Tai aš tiesiog norėjau paklausti, vat ką tu darai, žinai, ar tu Vokietijoje tarkim mėgų aš taisyklių nemėgstu laikytis, tai aš visą laiką mėgų mašiną, jeigu reikia man tai pačiu Vokietijoje, kur negalima irgi. Jo, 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 jo. Dabar irgi buvau paskutinį kartą Šveicarijoje irgi, tipo, man jau rašinėjo Instagram, negalima, negalima.
koks skirtumas, aš jau išmiegojau. Šiaip, jo, gerai, kad priminė apie Šveicariją. Ar ten Šveicariją, aš mačiau neseniai tavo Instagram stories, kur, papasakok tą istoriją, kur vienas italas tave sakė, kad paduos į policiją dabar. Ar jau padavė į policiją? Už jo, jis jau tenai... parašė man žinutę, kad jau mano tipo padavė. Tai jo, tai tiesiog aš į Italiją buvau, lipau į ugnikalnį Etną. Taip. Ir dabar, tipo, negalima ten lip, nes, nu, labai aktyvus jis dabar iš šiuo metu ir, nu, tiesiog negalima ir viskas. O aš tiesiog ryte anksti atsikėliau, žiūriu, nėra žmonių, galvoju, varau šitą viršų, niekas nemat. Taip, taip. Tai nuvariau ten viršų, pasilinau, viskas ok, nulipau, gyvas. Ir dabar, va, prieš savaitę panašiai, žiūriu man, ryte kažkada atsikeliu, žiūriu į Instagram'e fotkę pakomentuotą, kažkokį italų, Facebook'e, kur esu pasipostinęs video į komentaros irgi parašęs, ir man YouTube'e parašė, ir dar man žinutė dar parašė, keturiose vietais. Tipo, negerbi čia mūsų taisyklių, na, ten tokių žmonių parašinėjo, ir aš tave jau pridaviau, sako policijai. O tai gali sakyti, ir... čia nuotrauką iš 2015 metų. Nu, sunku jaučiu patikėti. Nu, bet o kaip video, žinai, tik ką įkai. Realiai, o kaip jie įrodys, kad čia dabar, štai, nu, tebūnė. Nu, turbūt daug nuotraukų video, turbūt nesunku atpažinti. Ir jis pasirodė yra gidas to Etnos ugnikalnio. A, tai va, dėl ko jam aš manau, jis tenai. Pavydėjo tiesiog, nes jis negali užlipti. Jo, irgi nu, vienas variantas, kur, žinai, tipo, pamatė, kad dar kažkoks Nu, bet čia, žinai, čia tipo tas gal irgi atvejis, kai dabar atvažiavo kažkoks čia į mano šalį ir čia nu, dabar laužo taisyklės. Nu, jo, tipo, yra gal toks biškelį nepagarba, gal kažkokia, nežinau. Nu, tiesiog nesilaikyti taisyklės tos kažkokios tai. Jo. O kiek bauda grėsia, jeigu taip... Neįsivaizduoju, aš nelabai tikiu, kad jie turės ten motivacijos manis iškoja. Ne, manau, yra. Aš šiaip žinok, nemanau, kai italai, tarsime, italų ta, ar italų pareigūnai dabar ieškos kažkokio lietuvio. Kuris taip, vardą pavardę jau žino jiems, gal dėl to paprašiau, bet... Ai, bejoj, koks jiems skirtumas? Aš bet manau, kad kiek... ten daug žmonių užlipa. Tai, manau, tu ne vienintelis samoška Lietuvoje esi šiaip. Ar vienintelis? Ne, tikrai. Tai va, žinai, tai jam ten irgi surasti, tada atpažinti. Nu, vienu žodžiu, čia, jo, čia ilgas tos. Bet jo, čia keista tikrai. Keista, kad žmonės iki tokių kraštutinumų eina, žinai. Jonas klausė, kokia aplankyta vieta labiausiai tau priminė kokią nors žaidimą? Ar šiaip gal kažkur pasižiūrėjai ir pamatai, galvoji, kad vau, čia vos, ne, kaip ir nežinau. Iš... Grinai žaidimus, aš nežinau, turbūt kiekvienas beveik apleis pastatas primina kažkokį žaidimuką. Bet šiaip konkrečiai, nežinau, sunku šiaip pasakyti. Nebaisi tau būna tos aplistos pastatusais? Nu, vien iš tos... Kuo toliau, tuo baisiau man. Aš atrodo, turėčiau priprasti, bet kaip iš kelių metų jau turiu daugiau, tai kažkaip nebėra taip malon. Seniau galėjau ir naktį varyti, dabar jau kažkaip, ką žinau, gal dieną geriau nuvaryti, dabar jau tokias... O kas baisu juose tau yra? Šiaip nebijau aš ten kažkokių žmonių sutikti, dar kažko tiesiog tokio bendra baimė atsirado. Kažkas pasąmonė, ne toksai. Jo. Man buvo vienas tavo žiauriai crazy video, kur tu, aš dabar nepasakysiu, ar ten buvo ligoninė, ar kas, kur tu ten naktį miegojai. Ai, kur miegojau, jo. Kas ten buvo per Ten buvo vien iš pirmųjų video, ten Druskininkų buvo sanatorija. Prasme... Dabar jau būtai ten. Ai, ten būtai dabar jau? Jo, dabar jau renovuoja, dabar renovuoja. Jo, nes ten realiai, dabar prasme, tu būtum matęs tą video, ten realiai, nu ten visiškai atrodo kaip iš siaubeko, ir ten kažkas tuo metu, kai tu miegojai, man atrodo, pradėjo vaikščioti, ne? Man buvo vien iš pirmųjų video, tai man, žinai, kad tik kažką geriau dar nufilmuoja, tai galvoju, pasiliksiu miegoti. Ten atsivežiau savo patalinį, tai tada pasiklojau ir jo, aš kimarinu viršui, šiaip esu tą pasakas, bet girdžiu, kad pareina žmonės tiesiog kažkokie, keturi, trys, nežinau, bičai. Kas viduje tuo metu vyksta tavo organizme? Iš to pradžių žiauriai išsigandau, girdžiu lipo, galvoju, nu gal tiesiog nepraeis, girdžiu, kad mano aukštėjau. Blemba. Ir aš girdžiu, kad jie eksploreriai, tiesiog eksploreriai girdžiu, jie yra. Irgi girdžiu, kad jie bijo kažko, jau irgi, žinai, vaikštėm. O aš jau juos girdžiu, tai aš nebebijau. Tai ką, žinai, galvoju... Tu kaip savo namuose jautiesi, čia mėgi, jo, žinai. Jo, galvoju prieis prie manęs, išgazdins. Ir tai buu, belia, kaip išsigandu. O nu filmavai tą? Ne, ne gal turiu garsą. Garsą įrašą jau sudėt būti, nes naktis buvo. Jo. Tai jo, paskui sakant, o, Samoško, ką tu čia? miegu tiesiog. Geras. Klausyk, bet tokių istorijų, jo, čia aš tikiu, kad galima čia visą vakarą būtų šnekėti. Bet man įdomu ir apie tos nakvojimus. Vienas iš tavo tokių jaučių, nu irgi stiprių garsių video nuo Akropolio stogo, kur tu miegoji, irgi jo, su palapinė. Jo, palapinė tu turėjau. Kaip iš vis ta idėja atėjo? Ar čia buvo Norėjom kažkokio stogo tiesiog išmiegoti, tada kaip tik buvau nesenai Vilnių atsikraustęs, Akropolis, nu, toks didelio krautuvė, reikia kažką sugalvoti. Ten nuvarau, šiaip dažnai ant saugų labai laipėdavau, ir nuvarau, galvoju, reikia pažiūrėti, gal kažkur galim užlipti, tipo, yra tiesiog kopėtėlės prie įjimo, užlipau, ką žinau, vartai tai daryti, tiesiog pasivaikščiau, galvoju, reikia atvaryti kitą naktį išmiegoti. Tai tiesiog atvariau, pasiėmiau palapinį, išmiegau. Ir niekam nuo to nebuvo, bet tai paskui su vienu pažįstam paskui kalbėjau, jis ten su reklamą kažkur dirbo, tai jį paskui kreipėsi ten Akropolio,
nežinau, nedirikas, kažkas, tipo, sako, ką darom, sako, su šito. Nieko, sako, nedarom. Nu, okei, okay, nieko nedarom. Taip. A tai čia jie galvoja... Jie, žinai, gal galvoja, kaip anti reklamą, galbūt, ar dar kažkas, ar būt šitas diskutavo. Bet... O tai, kad kaip tik turbūt daugiau reklamos padarė jiems, negu kad anti reklamos. Nu, nežinau, nebent dėl saugumo, nu, kad neprižiūri savęs. Nebent iš tos pusės, jo, jo. Bet tiesiog tu užlipai ir ten jie net nepamatė. Nu, žodžiu, niekas nieko nesureagavo, tiesiog ne, tu... Visiškai. Geras, klausyk, įspūdingai turės su dronu kokiu pasikėlus atrodyt, žinai, takro stogo, palapinės, stovintis sniegas. Šiaip naktį, skau naktį žiemą darbaus, šiaip buvau žiauri šaltas. Vat, Ameris, man tas kitas dalykas, žinai, suprašau, nu gerai, vasara gal, kur ten naktį tipo nėra taip šalta, bet dar žiemą, vėjas jaučiu, ten turėtų būti didelis, ne visai? Jo, šiaip buvo kažkas, bet kažką tiesiog man reikėjo nufilmuoti, dažniausiai buvo paskutinė minutė, kai reikia kažką sugalvoti, tai tiesiog kur čia nuvaryti, kur čia užlipti ir kažkas ant greičio tokį, tai jau temperatūra. Bet aukščio tu nebijai, kaip supratau, šalčio tu nebijai. Šaltis nepatinka, nu... šalčio labiau jaučiu bijau negu aukščio. O gerai, o tai dabar tu dar grįžtam prie to, kad tu saki, kad dabar tu visų apleistų pastatų labai bijai. Yra kažkada, kad tau vaidenosi, pavyzdžiui, kažkas tai? Ne, aš specialiai irgi dar esu daręs video, kad kur ten rašo, net žiniasklaidai buvo, kad čia vaidenosi, ten daug straipsnių, kad čia vaidenas, čia ten filmuotas medžiagas, kažkas ten šaukė aplinkui. Tai aš specialiai dariau, kad nuvariau naktį irgi, tipo, praleis naktį, jo, kad įsitikinęs, nes aš tai visiškai netikiu, nu, nesąmonė, tiesiog tu kažką išgirsti iš aplinkui. Tai specialiai nuvariau ten, buvau per naktį, aš ne pačiam pastate mėgau, bet tiesiog mašinoje šalia buvau pasistatęs. Yeah. Ir kas pusę valandos tiesiog naidavau ten pasivaikštyti, pasiklausyti. Nes ir 12, 1, 2, 3 nakties, nes ten kažkas sako labiausiai vaidenas. Bet ar čia ne tas video, kur pas tavo mašinoje po to šviesos pradėjo mirksėti? Jo. Nu, bet, žiūrėk, bet, tipo, aš jeigu... Bet aš buvau užsirakinęs, man atrodo, ten kažkoks turio daviklis yra, kažkas man buvo paaiškinęs, tai... Tada buvo biškai išsiganis, tikrai. Nes dabar aš nuvaryčiau, žinai, jeigu visur straipsniai visi rašo, kad ten tipo vaidenasi vaiduokliai, ir jeigu mano mašinos lempas praėdo, dabar sveseniu, iš karto. Jo, ten liktai avarins, bet kažkas sakė, kad ten turio daviklis kažkoks yra mašinoje, tai kadangi užrakinta mašina, aš viduj ir taip kažkaip suregavo, ale. Tai aš tom patikėjau labiau negu vaiduoklis. Wow. Suradai pretekstą jo netikėti tais vaiduoklis. Ok, geras, šiaip tai čia, wow. Apie tą dar aukštį kalbant, yra, nežinau, galbūt simatis, yra, šiaip šitas bičas irgi yra YouTuberis ir visai jam ten gerai sekasi, daugas ten peržiūrų gauna, jis yra lietuvis, bet nepasakytum, kad jis yra lietuvis, šiai toksai. Ai, šiai, o. Ir čia yra bičiukas, kuris šiaip kuria daug kontentų, nu, anglų kalba viską, ir ten jau yra ekstrimas, ta prasme, aš negaliu paaiškinti, ten bičas užsilepa ant aukščiausių pastatų, jisai surfina ant traukinių, geležinkelių, ta prasme, ir aš, kai žinai, pamatau, kaip jisai tiesiog drąsiai atsistoja ant kažkokių vietų ir visiškai ten pakrypsta, ir taip žiūri, nu, man galvoj nesuvokiama, kaip yra tai įmanoma ir taip toliau. Jis gyvena ausinys, ne Lietuvoje, ne? Lietuvoje, jis kaunėtis. A ne? Jo. Bet jis, aš kaip tiesiog... suprantu, su Lietuva kažkokių bendrų ten dalykų jis neturi. Jis ten ką daro savo tą YouTube kanalą ir viskas. Nu jo. Bet kiek jis ten subscriberių turi šiaip? Virš milijono. Jo, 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 jis ten jau žinomas yra netgi pasaulyje. Tai jo. Skau, būna žmonės, kad mano video pamatė, sako, priamo, kaip tu čia gali, aš jo video įsijungu. Wow, galvoju, kaip tu čia taip. Jo, vaikšto kraštais ant daugiau bučių atsistojęs, ten tiesiog ta skarda. Man tai nesąmonė, negalėčiau. Neišdrįstum, tai bet aukščio tai nebijai. Aš galiu atsisėsti, kojas nuleisti, bet va taip tiesiog aplinkui namą apie tą skardą, tai ne. Dėkui. Kažkur yra, kur nubrėži savo, sakai, kad vis čia jau, žinai, yra per sunku. A, Marčius klausia, ar ką nors žaidės savo telefonu ar per switchą, kol būni kelionės ir koks žaidimas daug kartų tavo yra pereitas? Nu, tai ką tai žaidėti? Čia tas, kaip... jo, tas. Jo, tas. Matruvėjas, šiaip buvo paskutinis, šiaip geriausias, su daugiau dabar, nežinau, iš paskutinių metų mažokai. Jo, šachmatai dabar man lemba. For the life. Tas motorways jis mokamas yra, lemba. A, iš karto? Man atrodo, ten gali biškai pamatyti. Nebent su Apple ten kažkokia tai prenumerata gali. Vienas, ai, pirmas mėnesis nemokamai, o tada 5 eurai mėnesis. Aistė klausė, ar moki savo žemaitišką tarmę kabutėse išjungti? Išjungti? Tai kad jis nešneka žemaitiškai dabar. Tai jo, dabar nešneku. Su žemaičiais vis laik žemaičiškai kalbu, su nežemaičiais nemoku žemaičiškai. O tu gali dabar žemaičiškai šnekėti? Nu, galiu biškai pašnekėti. Bet tave, ta prasme... galiu biškai pašnekėti. Bet dabar, ta prasme, tave kerta tie žmonės, kurie, ten, nežinau, ar rašinėja dėl šito dar, ar, ta prasme, ar tai yra tiesiog dalykas, kuris... Nes man pradžioje, kai aš pradėjau žiūrėti tavo video, buvo, wow, jisai labai tarmiškai šneka, bet man tada, žinai, aš kiekvieną kartą įsijungdamas to video, aš net ir laukiu to. Man tampa kaip, nu, aš ir norėjau žmogaus YouTuberio kažkoks dalykas, dėl ko man įdomiau žiūrėti, negu jisai kalbėtų tiesiog, nu, žinai, paprastai. Jo, jo. Seniau, pats pirm komentarą būdavo, kad, o gerai, tu žemaitiškai šneki, nemoki normaliai šnekėti. Jo. Sakau, ne, net nežinau, ką rašydavau.
Man net sunku dabar persiginti, man sunku. Tu taip ir gali šnekėti, žinok, jeigu tau to pačiu. Ne, ne, mon sunkiai išnekėti žemaitiškas su nežemaičias. Jeigu jūs pradėsite šnekėti žemaitiškas, aš galiu žemaitiškas šnekėti. Kur tu palauk roką esi? Aš tai grinas kaunietis. Aš tai vilnietis, tai žinai. Su manim nement lenkiškai, su juo. Su manim tiesiog kolionskai. Jo. Taip va. Rėjus klausė, kodėl, Pauliau, pirmą YouTube'ą apie gamingą pradėjai kelti atskiram kanale pavadinimu Kaukė? Kaukė. Kodėl tai buvo? Ar nenorėjai labai pakeisti kanalo turinio? Šiandien nesu girdėjęs apie tą kaukę. Va, čia įdomu. Jo, bet šiaip įdomus klausimas, ar negalvojai gamingo kažkokio turinio kelt? Galvojau ir dariau. Tai čia buvo, nežinau, dar net nepraėjo, man atrodo, 2 metai. Nu, kažkur prieš 1,5 metų, man atrodo, buvau sugalvojęs daryti kanalą, bet nenorėjau su savo veidu daryti. Tai aš dariau kaukę, aš su kaukė dariau streamus. Okay. Su tą bandito tiesiog kaukę. Tai šiaip man visai labai gerai sekės. Ten per pirmus kažkiek mėnesį 17 štukų subuvau surinkęs. Bam, okay. Bet paskui man kažkaip atsibuodo ir su tą kaukį man kaip nuosi nuspausdavo, nežinai, apspausta žiauriai kaukė. Taip. Ir aš paskui nusimu tą kaukį, pastrymu visas raudonas, toks man pačiam savęs gaila, žinai, jau buvo. Ir jo, paskui vieną dieną netyčia pasirodžiau tiesiog be kaukės ir paskui kažkaip, nu, ta motivacija. Dingo tas visai idėja, tas kaukės. O tai šita, bet vis tiek reiškia, kažkurio metu tau, nu, kirto tas toksai, kad, nu, man gal gamingas nėra taip įdomu, kad aš toliau tai daryčiau. Gal šiaip netaip... Šiaip įdomu, aš vis dar galvoju, gal po biškį grįžti, bet... Bet aš tokius jau ten GTA tai nebežaišiu, ten GTA šiaip aš to žaidžiu. Taip, tai ką žaistu, Valorantą? Dėl mados. Valorantą arba ten va, ta GeoGuessr dar ką nors tokio. GeoGuessr'is labai geras gėjimas. Man GeoGuessr'is visą laiką būna tas gėjimas, kai aš neturiu ką žaisti iš tų didesnių gėjimų, aš visą laiką GeoGuessr jungiu. Kaip smagu. Jis dabar dar labiau paupdeitins, ten multiplayeris, ten ten kompetitive režimai. Battle Royale kartais nėra? Battle Royale yra labai geras režimas duels, man atrodo, yra kur tu vienas prieš vieną tenai daužais ir ten gyvės vien kitam laimė. Žiauriai geras gėjimas. Pas man irgi ten subscriptions. Vėl jūs galėtumės sužaisti dviese. Subscriptions užsakytas jau, bet jau kokius 2 mėnesius čia nebuvau įsijungęs. O tu nukencelinai? Jo, žinok, neseniai buvau prisiminęs, nes aš kurį laiką nežadžiu ir ten 3P, man atrodo, kainuoja. Mes 3 ar 4 podcastus. Kažkas ten iki pitako, man atrodo. Iš eilės ir šnekam, kad Edgaras sako, kad nežaidžia. Ko aš čia buvo? O... Ropauders jau kalba. Jo. Matyti, jau gal balsus aš pradėjau girdėti. Aš irgi girdėjau šitą. O šitą, kad jau 4 podcastus kalbam apie tai, kad jisai anksčiau žaidė džiogės ir jo, dabar jau nebežaidžia ir tiesiog, kad cancel. Grįžtant apie tuos streamus gamingo, tu vat sakei, kad mastai vis tiek grįžti, bet kuriant tą visą YouTube'o turinį, tau yra, nežinau, negalvoji, kad tau yra tiesiog įdomiau, ar tai kelionės tas daryti, ar tą patį, žinai. Jo, aš tai aišku, neperičiau, neišjungčiau šito kanalo, kur dabar kuriu, jo. Bet po papildomai kartais norėtas, tipo, per savaitę bent vieną streamuką padaryti, nežinau, šiaip, pabendrauti su kažko. Padonėtum, kas nors. Šiaip, bet turbūt vis tiek tas toksai, kad tu kai keli video iš kelionių, tu neturi to gyvo bendravimo, tiesioginio bendravimo. Jo. Nes ten jo, dažniausiai tiems, kai tie, kurie komentuoja ir į laivą ateina, tiesiog gali laivą pasirašinėti. Arba o kai gėjimų streaminį, tu gali vis tiek kažkada pašnekėti ir su žmonėm gyvai. Nu jo, biškelį turbūt... pavarijoti įdomu. Ir... Nebuvo na liūdno kelionėse vienam, nes tu vienas dažniausiai keliavai. Jo, vienas, aš jau biškai per daug pripratęs jau. Okay. Kartais gal pagalvoji, kad man būtų smagu, bet žiauriai sunku susirasti kažkokį tokį pat kompanioną, kuris galėtų belikada tipo išvaryti. Tokį nurautą kaip ir tu, ne? Nebūtinai dėl to, bet aš dažniausiai pas mane tas kelionis paskutiniam dienom tiesiog sugalvoju, prieš 2 dienas, ai, varysiu ten. Dabar kažkam pasakyti, varom, labai sunku jau. Nu, bet aš nebėjau, kad ne, dabar pasakytum savo YouTube kanale, tai atsirastų, žinai. Atsirastų, bet klausimas, ar tu norėtum net su jo, daug kas parašo, kad ai, davai, varom, bet what fuck, tu net nuotrauks nesi užsidėti. Jo. Papasakok biškį dar, šiaip įdomu, apie tą važiavimą tavo 24 valandas, tu varėjai be sustojimo, ne? Jo. Vairavai. Man tai būna, nes, nu, mes va su Roku, kai būna, kad renginį kokį, žinai, pravedi ir tau tenka ten, nežinau, nu, ir vidurį nakties ten po 12 važiuoti, nežinau, iš Klaipėdos į Vilnių 3 valandas. Nu, ir man tai būna žiauru. Man akis merkės, iš tai negaliu, žinai, bandau valgyti visokiausius kabanosius riešutus, tik tai, kad truputėlį prasibūdint. Koks yra jausmas, kad tu 24 valandas realiai sėdė už vairo ir tenai jau... Jo, visų pirma, žinai, kad neuždyka važiuoji, tai čia ir biški motivacija. Taip. Ir ką žinau, jo, aš tipo be kameros jaučiu net, aišku, kad nevažiuočiau, nu čia didelė nesąmonė, tipo kažkur važiuoti, nu tiesiog eilinis challenge'as kažkoks, bet kai pasistatai kamerą, žinai, kad įkelsi video, žinau jau tipo realiai, kad tikrai bus normaliai peržiūrų, yeah. Tai daug lengviau važiuoti, daug lengviau. Ar buvo kažkada kažkokia kelionė, ar nežinau, įvykis kelionėje, kur jau pajauti, kad nu, tipo, aš jau peržengiau čia labai ribą ir man čia jau gali būti labai negerai?
Nežinau, šiaip iš paskutinių gal buvau išsigandęs, ten, čia kai buvau Šveicarijoje, kai jau per tą tiltą ten pradėjo akmenis kažkiek krist. Tai čia realiai man buvo pati baisiausia tokia vieta, nes tipo uždarytas tiltas, aš vidury tilto ir čia kalnas beveik griuvo, tiesiog akmenis pradėjo birti. O tada aš galvoju, vau, čia jaučiu biškį būsiu prisiveikęs. Tai jo, čia jaučiu labiausiai, kur buvau prie... Tu pradėjai bijoti dėl savo sveikatos ir gyvybės? Jo. O iš žmonių, pavyzdžiui, nebūdavo kažkokio tokio sutikimo, kad, ta prasme... Lenka buvo sutikęs, su pagaliu ant manęs varvarė. Ta prasme. Jo, ten, man atrodo, buvau ką tik pasisėję dirvą. Aha. Aš tiesiog pastačiau mašiną, ten buvau toks vėjo malūnas didelis. Galvoju, aš iki jo nueisiu, aplinkui žiūriu labai toliai, galvoju, einu per pievą. Ir jie buvo ką tik, man atrodo, kažką pasisėję ar dar kažką. Ir aš ten nuėjau, ten prie to malūno vaikščiau ir žiūriu parvaro, žinai, dėdukas. Nu ką, žinau, galvoju, nebėgsiu. Ir jis jau prie manęs netoli. Žiūriu, su lasda, toks, šiaip, kažką ten, tu suprastum, Vilnietis. Ne, jisai. Tai, pliamo, ten buvau peškis. O tu ką, nereikia bėgai tiesiog? Taip, ne, aš tiesiog stoviu, ką žinau, nemokėm nieko pasakyti, kažką ten, biškį ten, vieną žodį, gal lenkiškai mokėjau, kažką ten angliškai pasakiau, bet ten džiauri, bet... Ir kas toliau? Ir aš, tipo, okay, aš, tipo... Rodo kelią, va, žinai, čia kelią, tiesiog apsukau ir išėjau. Ir jis dar po biškį ėlink manis, bet aš jau taip biškį atsisugnamas, jau, okay, aš šiandien. Tai bet jis sulasta, bičia, sakyti savo. Tu šiaip jaučiuosi daug jau šalių apkeliavęsi, ne? Nu, Europą, tai išnašė. Šiaip gal daug kas galvoja, kad daug, bet dabar nesnai, aš tą appsus yra BIN, ten gali pasižymėti, kuris buvo. Tai dabar, man atrodo, tik tram 5 šalis, man atrodo, kad yra tai. Tai gerai, kur Europoje dažniausiai? Kur Europoje nesidarbojas? Žinau, man atrodo, Liuksemburgas yra ir paskui Balkanai dar ten nesubojas ten. Nu, turbūt paskutiniai vietoj Balkanai, aplamai daug. Šią vasarą jaučiu varysiu galvoju, pralėkti su motoroleriu gal net iš Lietuvos, jeigu duotėms. Kuri šalis labiausiai nuvylė? Kur tikėjasi daugiau, kad pamatysi, nežinau. Ne, man net nežinau, kas gali nuvilti. Man tai Lenkija iš visų yra pradėjęs patikti, seniau taip nekesdavo. A, ne? Okay, o kas Lenkija tokia gera? Aš tiesiog pasakiau. Keliai ir pigų žiauriai. Okay. Jo, palyginus. Ir padankamai didelį valstybę, ten labai daug ko yra. Tai. Įvairiai labai. Šiaip jūs labiausiai nuvilti? Nėra, nenuvilti. Tipo, nuo tavęs labiausiai jaučiu priklauso, jeigu tau nepatinka, tai tu pats čia kaltis turbūt. Na, jo. Nereik per daug užsihypinti, kažkur parent. Nėra buvę, kad pasienį, pavyzdžiui, kažkokiu tai bedu ar, nežinau, problemų. Nes man visą laiką atrodo, kad, kai žinai, keliauji kažkur toliau į Europą, kad, nu, tu negali kartais pasiruošti, nežinau, mokesčiai tai keliu, tai jo, faktas, bet šiaip, kad bus kažkokiu tai barių, kur prašys kažkokio tai dokumentą. Mūsų šiaip buvo į Moldavą neįleido. Dėl ko? Važiavom su draugeliu, jis turėjo kemperį su angliškais numeriais ir ten neturėjo ne tech pas, bet registracijos dokumentų, man atrodo, buvo tiesiog fotkė pasidaręs, ten mums prieš iškeliaujant nespėjo, žinai, iš kažkur gauti to papiriuko. Tai mes nuvažiuojam naktį visiškai ir taip, įleis. Tvarom, oi, ne, sako, be šansų. Ir mes Rumunijoje, jo, prie Moldovos sienos, ne, sako, neįleisim. Ir paskui atvaro kažkoks ten praktikantas ar dar kažkas lietuvis, kas buvo, sako, neįleidžia, ne, jūsų. Jos, ko neleidžiu, geri video, okay, čia viskas normaliai, bet sako, negalim, sako, kad tavęs įleisime. Panaudoji savo, na, žinai. Bet taip aš galau, gal įleis, nes jis atėjo dar su mums pakalbėti. Tai ne, tiesiog apsuko, bet tada gavom tiesiog išnomavo mašiną ir tada įvažiavom. Tai jo, ten buvo biškį liūdniausiai, kad negalėjom, nes specialiai buvom kemperį pasėmę po Moldovą pasivažinėti, neįleid. Aš esu matęs tavo dar vieną video, kur tu Padniestrėje buvo ar kur? Jo, tai buvo ten tas ir važiavimas ir buvo kaip tik. Ai, nes šiaip kas nežinot, Padniestrė, man atrodo, yra šiaip labai keista, jinai valstybė yra kaip ir atskira tokia, ar ne? Ar jis... Nu, jie yra patys savo pasiskelbę nepriklausomybę, bet ten labai mažai šalių jie pripažįsta. Jo. Tai realiai nepripažinta ir nepriklausom, bet jie galvoja, kad ir... Ir jie ten sovietmetį dar gyvena, galima sakyti, ne? Tuose vietose nebūna, ta prasme, nežinau. Nejauku, nes... Tai mes ten dėl to vieną dieną ir te buvom. Ten kažkas sako, iš vis per naktį geriau nepasilikti. Ką žinom, mes ten pasiėm ten kažkokį hosteliuką, tai išmiegojom, ten buvo viskas normaliai. Niekas ten prie mūsų nesikabinėjo. Bet tai kaip žmonės senai, pavyzdžiui? Jo, ten, kadangi rusiškai vis šneka, tai mes ten su jais nelabai susikalbėjom, kadangi mes su draugeliu buvom abudu nemokam rusiškai. Taip. Bet ką žinau, chill, viskas normaliai. Ir tipo, pačiam centre ten visai fancy, ten neblogų viešbučių yra, mašinų ir Tesla pravažinėjo, aišku, daugiau žigulių. Vau, geras atrast. Jo, šiaip žiūri įdomi valstybė, šiaip rekomenduočiau. Kaip dar kartelį vadinasi? Padniestė. Aš net nebuvau girdėjęs šiaip. Jo, jis tai ten tokia mažesnė valstybė. Taip, tai, atsiprašau, kurioje valstybė čia? Šiaip ten oficialiai priklauso Moldovai, bet ten, jeigu nori ją įvažiuoti, tai jau pasitinka rusų piskyperiai. Ten rusai ir pasiėmė savo tipo. Okay. Yeah. Jo. Nes aš, man atrodo, vienam ir video mačiau, kur, ar
čia tavo atrodo video, kur važiavo fūra didžiulė ir ten dar Rusijos vėliavas buvo iškabintos ir taip toliau. Jo, jo, ten, kai atvažiuoju, ir Rusijos vėliavas stovi ir tos tankėtis stovi, ten su automatais jie tipo, prižiūri taiką. Tai nėra labai jauk, mes irgi kaip tik ten, nes nai karai, man atrodo, prasidės, kaip tik važiavom, tai taip keista. Jo. Kaip tau būna su atostogom? Aš vis tiek, YouTube'as tavo dabar yra pagrindinis toks, nežinau kaip darbas, ne? Kaip yra YouTube'erio atostogos? Ir šiaip, kai tau, kai tu keliauninkas esi, žinai, ir tu tiek daug kuri kontento, kuris būna užsienį ir taip toliau, tu savo išskirsti kažkada, nežinau, ten dvi savaitės, mėnesį, kad noriu pailsėti truputėlį nuo visiškai YouTube'o kūrimo, ar, nežinau, pasimti atostogas Turkijos viešbutį, kokiam nors, tai all inclusive, kad ten jo, savaitę gulėt. Ne, šiaip, kad atostogų, jo, pažiūrėk, kai keliauju, filmuoju, tai tikrai ten neskaitau atostogų, kai kiti sako, o, tu čia išvarai, pakeliauju, ten taip, turistą, taip, taip. Ne, man jeigu išvarau filmuoju, tai visiškai nėra atostogos, bet jo, į su all inclusive net nesu, man atrodo, buvęs, sakėm, viešbutį. Norėtum? Gal dabar jau pradės patik po biškelis. Sensta jau po biškelis. Jo, jo, dabar galbūt gerai savaitėlį. Seniau taip heitindavau tos baseinus, ten dar kažką. Gal ir pagulėčiau tas tris dienus paplaudimį, kur nors dabar. O bet klausyk, čia tavo visiškai pagrindinis darbas, pajamų šaltinis ir tai yra vienintelė tavo veikla, kurią tu šiaip darai kasdien. Jo. Nu, keistas durnas klausimas, bet darbo susiras dar papildomą negalvoj. Šiaip kažkada buvo toks, bet vien dėl to, kad biškį paįvairint, nes tipo kartais biškį atrodo atsibos, nu, tipo nuobodo, atrodo tas pats. Bet paskui biškelį laiko praeina ir vėl įdomu. Tai Turkijai pagulėti. Jeigu video geras pasiseka, o vėl smagu varom filmuoti toliau. Ai, tai reiškia, vis tiek yra įtakos iš tavo to turinio, kaip jisai pasiseka asmeninė motyvacija tavo arba pakyla. Motyvacija nukrenta, jeigu būna, kas nuvilia, pavyzdžiui. Nu, sakysim, įkėliai, koks, pavyzdžiui, gal video buvo, kurį atsimeni, kad įkėliai sakei, kad turėtų gerai paeiti, bet nepaėjo taip, kaip tikėjaisi. O šiaip jaučia net nėra tokio. Dažniausiai jauti, jeigu kažką bandai filmuoti, žinai, kad pais. Iš viso, aš nežinau, man paskutiniai metai net nebuvo tokio video, kur ten labai nuviltų. Nu, šiaip jie pastavė visi. Nes nėra dabar jo, tai pažiūrėtum mažiau kažkokių 7 štukų, tikrai nėra video. Tai, tai šiaip pastavė, aš kiek mačiau, nu, YouTube kanale, tai dažniausiai ant kiekvieno video, ne po 90, po 100 tūkstančių. Nu jo, tai dabar sakau, kažkaip bet net sunku būtų prisiminti, kas, kuris būtų nepajęs. Susigyvenęs su tą mintim, kad realiai, nu, 100 tūkstančių žmonių, kad peržiūrėtų tavo video, čia yra belenkoks didžiulis skaičius. Lietuvoje ir ypatingai jo, Lietuvoje. Čia yra be galo daug žmonių. Ir jo, aš ir galvoju, kada pradės kristi skaičiai. Nes jau čia kartais būna, kai įkeli, pačią pirmą dieną kartais būna blogai žiūri ir galvoju, pliam, jau čia dabar nepaeisi, jau čia reiks ieškoti darbo naujo. Praėjant dvi dienas, pliam, pasyviai ir kitus aplinkitis video. Tai, tai, dažnai žmonės susistabdo tiesiog gatvėje, kad pasakyti, o labas, nusifotkint. Šiaip gatvėje gal mažai, bet va, čia, pažiūrėjau, kažkada čia per Akropolinį, tai jo, vaikučiai prisistato. Bet fainai. Vis tiek turbūt. Ar nepatinka tau šitas jausmas? Viešumo jausmas, tas, kad tu esi matomas. Kaip paprastai prieina, ten nieko nenori ten kalbėti labai, tiesiog fotkį vien padaryti, tai nieko tokio. Okay. Aš ta prasme, man, nu, aš įsiminu vieną tokį man nefainą atvejį, kai tikrai, man kažkaip, žinai, kas labiausiai įsimena, kai mane atpažįsta, nežinau, ar aš ten iš radio, ar iš tų pačių žaidimų balso, tai man visą laiką įsimina tie momentai, kai labiausiai aš nenorėjau, kad mane atpažintų. Kai man, pavyzdžiui, buvo mano gimtadienis ir aš ten 5 ryto iš draugelio taksą išsikviečiau ir aš, gripu toksai visus į tą taksą. Ir vairuotojas sako, o labas Edgarai iš Power. Ir aš toks, ne, seni, ne dabar, tik tai. Arba kažkurį kartą irgi sėdėjau, stovėjau savitarnos kasoj. Nu ir ten buvo sunkus labai rytas. Ir pirkausi savo truputėlį, kad jėgas atgauti dalykų. Ir kažkoks bičas irgi, o labas Edgarai. Tiesiog vidurytą Norfas toks savitarnos. Tai jo čia labiausiai, kada nenori, kad atpažinti. Ir toks, ne dabar, žinai. Tie momentai būna tokie, kur atrodo norėtum tiesiog. Iš po vakarėlį, tai aš tiesiog stengiuosi visą dieną namuose prabūti kitą dieną. O dažnai baliavoji? Tik per balius. Kaip dažnai to šventės pas tave? Nu šiaip, mėgsti vat, normaliai paošti, vat, taip kaip turi būti. Jeigu išvarau jau švesti, jau tada tikrai jau sulaukiu šviesos. Ai, jau. Nes taip ten išėjai trečią nakties namo, tai okay, atlaikai iki pat paryčių. Jo, tipo jau kaip kokias 8-9, jau kaip ir dar norėtum pabūti, bet fliam, čia nebužsikurs jau. Aš tai jau senai negočiau, aš jau 9 sapnas sapnočiau turbūt. Man nereikia žinok, 8-9, o tai kur varai, kokias vietas nežinau. Fliam, bet paskutinį kartą, ai, mes Kaune čia dabar buvom, info show buvo kaip tik, praėti savaitgalį, man atrodo, jo. Tai dabar ten per visur tiesiog, jau čia nebedirba, ne čia. Čia centre, ta prasme, per jo, paskutinis buvo ten, tiesiog plotas berods vadinas ir kaip. Jo, yra laisvas alėjai, man atrodo. O tai ten visi klubai, Ana Meša, ten pavyzdžiui, ar čia, nežinau, ne tau. Vilniui vieną kartą, man atrodo, su jas neįleido,
Bahurėlė. Bet jau čia jaučia. Sakyt, žiek, matėjai YouTube kanalą. Jau dėl to neįleis, nežinau. Kaune, jo, bet šiaip ne, mažai po tos mešas mes landžiojom. Dažniausiai belė kur tiesiog. Kur tuo metu, kur užkliuva akis, kur hebra. Ne, pažiūrėjau, neturi kažkokį ten favorį, tipo baro. Tiesiog varai kažkur viskas. Jo, okay. Per vakarą tikrai reikia per 4-5 praeitį. Tai. Yeah. Bar crawl tas toksai, ne, kur kiekvienam bent jau padrinką paimt. Ok, geras. Aš dar norėjau truputėlį ir grįžti prie tų kelionių, nes nu, vis tiek pas tai daug yra video. Lietuvoje taip pačiu daug video aplink Lietuvoje, Europoje. Ką toliau mastai apie pasaulį? Nežinau, Amerika, įdomi, nedomi, Pietų Amerika, ar ten, nežinau, Azijos šalis. Reikėtų. Nes pas mane dabar dažniausiai, kad sakau, aš prieš savaitę, kad gangi suplanuoju, dėl to dažniausiai Europą ir keliauju kažkur. Ir man daugiau pinigų tada lieka. A, nu jo, bet jeigu kažkur išvaryt, aš nemėgstu, pažiūrėjau, iš vienos vietos ten daug video prikepti. Aš jeigu išvaru į kažkokį šalį, nu, 2-3, ok, galiu nufilmuoti. Bet jeigu varai kažkur toliau, tarkim, į Ameriką varytum, aš nežinau, ten, kad atsieitų ir užsidirbti, ten, pliam, turi nemažai jau tada prikeptų video. Nu, aš kaip paprastas žmogus galiu paklausti, ta prasme, jeigu tu, kaip sakyti, negali atsakyti į viskas, ok, bet realiai, aš visą laiką įsivaizdau, kad kai tu varai kelionę, tu viską moki iš savo kišenės. O tu kalbi apie tai, kad tu uždirbi, ar tau lieka tų pinigų. Tai ar tave kažkas remia, ar čia yra grinai žiūrovų pagalba tau, ar iš kur tu gauni nu, degalus įsipilti į automobilio baką? Remėjai aš tai įsivaizduoju. Nu, jo, ne. Kiekvienam video darau po vieną integraciją visada. Tai viena integracija ir viewsai visai nemažai jau moko, galiu pasakyti. Lietuvą jau normaliai galima gauti už peržiūras? Jo. Jeigu, okay. Jeigu ten surinki 100 štukų, tikrai jau ten būna apie 400 eurų už video. Okay. Nes vat aš ir žinai galvoju, nes nu, man atrodo, kad čia yra kelionės, tai yra vienareikšmiškai minusas. Laiko, sveikatos ir pinigų prasme. Jėgų, visko, nu, žinai, kamerė, taip, žinai, visur minusas. Ir tada galvoju, kur tau per kurią vietą atsiperka. Aišku, tu ten, žinai, susuki video, okay. Įspūdžiai kažkokie, tai okay, nu bet pinigai, nu čia nematau, kur uždirbti, bet nu, aišku, dabar jau papasakai. Tai jo, dėl to aš paskui mašiną, žinai, ir mėgu. Nu, nes nori, kad liktų tų pinigų, kad jis taškytum. Nu, kaip ir logiška čia viskas. Aš okay su to, tai ką žinau. Kad man atrodo, vis tiek, kai tu darai, nu, vis tiek tai yra darbas, tu važiuoji filmuoti video ir tu pats puikiai supranti, kad ne pramogauti ir neilsėtis važiuoji, tai turbūt... Žinai, šiaip daugeliu turėtų būti, žinai, nu, ko gero, kaip ir daug kas sako tau, kur tu, ta prasme, tu išvarai kelionę, tu keliauji, tai koks geras darbas tavo kurti tiesiog kontentą YouTube'ai. Nu, irgi, vat, nebūna to momento, kur jūs sėdi, tiesiog galvoji, gerai, reikia naujo video iškep, žinai. Nu, nes šiaip dažniausiai žmonės, ką turi, nu, darbą nuo pirmadienio iki penktadienio, jie žino, koks yra jų grafikas, jie žino, kada jiem reikia dirbti ir taip toliau. Pas tave čia tokio dalyko nėra. Pas tave yra, reikia sukurti kažkokį tai naują video, kad vis tiek gauti, žinai, tu kažkokių pajamų, ar ne? Jo, tai tiesiog, arba šiaip turiu labai labai didelį listą telefone, kur, žinai, vietų, kur galėčiau navaryti ir video idėjų kažkokių. Daug kas atsiunčia, seniau nekreipdavau dėmesį, tipo, ai, ką tu čia man siūlai. Taip. Dabar visą laiką nusikopinu, įsipeistinu į notes, nes dažnai praskrolinu, priam, gal visai buvo neblogai idėja, tai būna dažnai, kad pasiūlo tiesiog. Čia būtent žiūrovai tau pasiūlo. Geras. Šiaip tikrai, aš manau, kad ir, net ir daugumo atveju, net mūsų žiūrovai yra daug dalykų pasiūlę, net svečius tos pačius mums pasiūlė, tai mes, manau, kad čia logiška yra kreipti dėmesį į tai, ką tau sako tavo... Bet irgi, nu, ne visi pasiūlymai, man atrodo, ten būtų, žinai, tipo tokia... Ne visi, jo. Logika. Ne, bet, ką žinau, porą iš 10 tikrai, man atrodo, galiu išsirašyti, būna normalus. Bet irgi tie visi, žinai, aš kai dabar pagalvoju pas tave, dėl ko tavo video, man atrodo, labai išsiskiria, jie turi daug labai crazy tų idėjų būna, kur atrodo, žinai, aš pavyzdžiui, aš pats norėčiau tai padaryti, bet aš bijau, kad, žinai, nepaės ir taip toliau. Tas pats ėjimas, kai tu 100 kilų ėjai, ne? Per su jas 100 kilų. Nebūdavo to momentu, kur ten, nežinau, 56 kilų, galvoju, kam aš tą darau, ta prasme. Galėjau gi sakyti, žinai, gal jau 5 kilų nuėjai ir būtų vis tiek tas video gavęsis, ta prasme. Šiaip jo, ant 8 kilų, tai jau buvo labanaktis visiškai. Okay. Gerai, kad turėjau į bupromą pasiemęs, nes tikrai reikėjo tablečių jau kojom. O kas buvo? Tiesiog žiauriai kojas pradės skaudėti. Nu ir šiaip labai didelis toks nuovargis, bet kojas atrodo šliaužia jau tiesiog. Dar jeigu nutrinu, tai žiauriai skaudė. Ir dar 20 km laukia. Jo, tai ką žinau, tiesiog jeigu jau pasiryšti, tai varai iki galo, ką žinau. Kadangi filmuoji, tai reikia nufilmuoti. O yra buvę, kad tu... Nu, vat, užsibrėžė vieną tikslą, bet jo nepasiekė ir sumažinai savo kartelį ir sakai, ai. Šiaip jeigu su challenge, jo, yra buvę Trakų ežere, kai mėgo galvės ežere prie Trakų pilies. Mm-hmm. Kažkad norėjau 2-4 valandas taip pavalyti išbūt. Žiauriai pradėjo lyti, tai neišbuvau 2-4 valandų, tai jau grįžau ten po 19 valandų. 19. Tai vis tiek. Tai toks, biškai, toks pats nusivylęs, taip galvoju, pliam, kaip čia dabar bus. Bet man atrodo, nei vienas žmogus neparašė komentarus, kad what the fuck, kodėl tu čia neišbuvai. Nu, nes come on, sušaut, paskui gali daug rimtesnių bėdų prisidaryti. Yra dar pas tą legendinę Pepsio istoriją, ne? Ai, tu Ispanijoje.
Tu Ispanijoje, jis rado Ispanijoje kažkokį labai labai seną Pepsi, nežinau, ten kelintų metų tas buteliukas buvo. Jis buvo sunku, lygtai 17 metų senu, kai pasibaigęs galiojams. Nu. Ir, bet tu buvo taip, kad nuvarei iki Ispanijos, tu radai tą buteliuką ir po to tu dar turėjai sugrįžti atgal, jo, nes aš tik paskui sugalvojau tokią nesąmonę būdamas kelionėje. Nes aš ten radau tą Pepsi, ką žinau, Pepsis tai Pepsis, tai žinau. Jo, o kaip tu radai? Iš vis aš negirdėjau apie šitą dalyką. Tiesiog važiavau pro šalį, štada į Gibraltarą važiavau. Sustojau pakelėje tiesiog, mačiau apleistą kavinę kažkoje, galvojau, reikia užeit, pažiūrėt, kas gero. Vaikštau, žiūriu daug seno Pepsio tų stiklinių buteliukų, žinai. Apleisto turi meni, kad nebeveikianti visiškai. Jo, jo. Aha. Ten be langų jau visiškai. Tiesiog virtuviai kažkur ten, ne Rusija, bet jo, virtuviai kažkur ten užkulsiuose. Buvo daug buteliukų, nežinau, ten 3-4 dėžės, žinai. Ir aš ten radau, ką žinau, pasilmavau ir palikau. Ir paskui važiuoju, įkėliau video ir sako, kodėl nepasiėmėjai ten kažką. Ir aš taip galvoju, ką čia reikia padaryti. Ir paskui per kitų video skau, jeigu surinku 10 tūkstančių laikant video, paskui grįšiu į Lietuvą ir paskui tiesiog kažkada nuskrisiu vėl ir paragausiu to Pepsio. Tai paskui tas 10 štukų per pirmą vakarą tiesiog... Nepagalvojai, kad viškai per mažai po to pasakėjai, kad 10 jo, tūkstančių. Jo, 15 ten drąsiai bus. Nes jeigu prašiau 10, buvo 13, tai jo, 15 galėjau drąsiai prašyti. Nu, bet ką žinau. O tai gerai, tai tu tada surinkai tos laikus, ką turėjau darai? Nuskridai? Jo, bet ten po metų laiko, man atrodo, visiškai ir buvo ir buvo dar tie Pepsi? Jo, buvo daug apmažėję, galvojau, kad nebebus, bet radau, buvo daug išvakto. Ragavai? Ir? Atsigėrau porą gurkšnių, žiauri išlygšt, aš neįsivaizduoju, aš negalau, aš galvau, bus šiaip geras gėrimas visai. Nes tipo nepradarytas, ką jo, žinau. Jo, įsilaikyti turėtų, ne? Spalva, o gazuotas dar buvo, ar ne? Čiut kyla burbuliukai, kad atidariau, bet... Toks... Kaip būna, žinai, naminė gera, kur nusiperki toks... Toks labiau papuvęs negu gazuotas. Bet gurkšnių paragavai ir viskas. Ir... Ne, porą gurkšnių šau. Į pirmąjį atsigėrau, iš kart išpėjau. Ir paskui galvoju, bliam, tikrai turiu nuryti, o atskridau, karačiai, pažiūrėjau. Tai nurijau, čiu, ten, vėl išspėjau, ir paskui kemarin, bliam, aš tiek sridau, nureik dar atsigerti. Ir dar vieną atsidariau, dar biškai paragau, bliam. Nu, nes... Geras, bet tai 17 metų Pepsis, čia vos negalėtumėj, žinai, eBay'ui parduoti ir tikrai... Jo. Tikrai atsirastų kas kokių. Nieko ten, ne, po 10 dolerių, ten taip apsiukai, ten. 17 metų. Plus be bagažo skridau, negalėjau pasiimti. O dar įdomu ir tai, kad, nu, vat, kad tu iš vis netyčia radai šitą dalyką. Jo. Geras. Kiek daug dalykų, manau, ir šiaip apleistas vietas, ieškant kokių baldų antikvarinių, ten prisižiūrėjęs turbūt esi. Ką dar tokios keisto radęs galbūt? Gal kažkokių žmonių, pavyzdžiui, paveiksliukų, paveikslų. Man tai šiaip vienas labiausiai krypių dalykų būna, kur matai, kad žinai, nuvarai kažkokią tai tam tikrą vietą ir pamatai tam tikrų buvusių žmonių, nežinau, jo. Ar tai dokumentai kažkokie būtų, ar tai nuotraukos, ar šiaip daiktai, pavyzdžiui, paprasčiausiai, žinai, kur atrodo, kad... šiaip labiausiai krypių jaučiu buvo, tipo, karstarai su kaulais jaučiu. Kur tu bažnyčios kryptoj. Jo, buvo, tam, čia Vilniuje, bet nebatsimenu dabar, kurioje ten. Čia Lietuvoje radai? Jo. Okay. Ir ten realiai buvo karstas ir tai buvo kaulai? Jo, ten buvo išdaužyta, man atrodo, kažkas išvogė, man atrodo, tos karstus. Nes ten, jeigu bažnyčios, rusy, kriptos, tai ten turbūt viskupai kažkiek buvo pavaizdžių. Ten turėjo būti kažkais daiktais. Tai jo, aš ten variau ir ten žiūri išdaužyta, tiesiog karstai. Ir paskui vienoje vietoje žiauriai daug kaulų buvo. Tai jo, wow. Ten jau čia buvo labiausiai kryp. Aš ten ėjau, biš taip iki šau dar galo, pažiūrėjau. Okei, okay, time to go, išėjau iš kart iš ten. A, tai va, čia, bet ir nejaukų pasidarė iš karto tos toksai. O tau būtų jaukų? Nu, aš nežinau. Aš ten apsišikčiau, man atrodo, dabar aš metu vietai. Aš net neičiau iš visi kitą pirmoji vietą. Nes ten tos kauklis, nu šiaip žiaur, iš tikrųjų. Nes, va, žinai, tas dalykas, bet kaip ir sakėjai, jaučiu, tiek daug crazy dalykų nedarytum, jeigu nesifilmuotum to pačiu, žinai, nedarytum YouTube video. Ar nežinau, pavyzdžiui, prieš visą tą YouTube savo karjerą visus darimų video, darydavai tokius dalykus, ta prasme, visokiausias? Eidavau tos apleistus, jo, mėgdavau aplankyti ten, kur jau matau biškai duris pravertus, ten ir įlyzdavau dažniausiai. Tai nuo vaikystės realiai buvo tas eksploderis? Aš tai gal mažiau, kai pradėjau studijuoti, nes kadangi kaune gyvenau, tai po to senus fortus mėgdavau palandžio, tai ten jau čia patys pirmieji dar į Facebooką vieną kitą įkeldavau ten video. Šiaip pakėlį. Tie fortai, tai ten aš bent jau kiek žinau, ne vis, kažkuriame su senai buvęs, bet jų ten 9 ar kiek jų yra visam Kaune. Jie yra netgi labai, kiti irgi labai krypi, nes kiti, man atrodo, su žydų, genocidų kažkokių ryšių irgi turi. Čia tiem yra, kur muziejai, man atrodo, padaryti iš jo, bet ten yra tikrai labai tokių baisių papasakų, truputėlį gal irgi kažkiek. Jau vis daugiau šiaip jų yra atrestauruoti, kai aš dar studijavau, tai čia jau nemažai metų praėjo, tai ten muziejai jau čia kelite buvo. Buvo labai daug apleistų, kur galėdum varyti, bet jau daug yra apsemti ten žiemą geriausiai, nes būna užšalį, tada gali pasivaikščioti. Bet ten šiaip daiktų, tai ne, nes jie labai senai apleisti, ten jau viskas jau čia ir išvokti, kas tai galėjo būti. Dabar vienas kitas jau pradeda tvarkyti jos. Tai šiaip, žinai, vaikščiamas po tos apleistus irgi vietas,
Nu, aš nežinau, aš vieną iš ką atsiminu, gal prieš pusantrų metų su draugė, kai buvom toj pačioj Ispanijoje, ten buvo toksai kaip, nu, tipo, namas kažkoks bandytas jaučiu statyti, bet jis yra apleistas ir ant tokio kranto, ant skardžiaus. Ir aš negaliu apsakyti, kai tu, žinai, vien tik tai įlipi per kažkokią tą tvorą ir kažkur eini ir tu supranti, kad tu darai kaip ir nelabai legalų dalyką, bet tas adrenalinas, kai pradeda kirst, ir aš, žinai, ir aš ten tokie laiptukai buvo, ir tu lipi tais laiptukas ir galvoji, o fuck, o jeigu dabar jisai aš kažkur padėsiu, žinai, ko, ar ten kažkas pradės birėti ar kažkas nukrist. Bet tuo pačiu ir supranti, kad tai yra tas fainas dalykas, visą laiką tas, nežinau, curiosity, ko gero, stumia truputėlį, žinai, toliau. Bet kaip sakėjai, varyti į va tas vietas, kur jau ten eina su, nežinau, krastais ir kaulais. Bet niekada negali žinoti, ką tu atėjęs gali rasti. Man tiesą pasakius, net būtų baisu rasti kokį nors, nežinau, benamį tenai, kuris, nežinau. Tai benamės žiedą nieko, jeigu pakaruoklį kokį rastum. Jo, va čia jau jo. Čia blogiau. Nu, tai va, čia aš labai atsiprašau, negražų scenarijų sudėjau, bet nu, tikrai, čia yra tas, kur niekada negali, žinai, nu, eini apleistą pastatą, kur negali. Bet randu žmonės, randu. Geras thumbnailas būtų tada. Ir bet net, va čia, net ne klikbeitos. Čia yra slidi vieta, nes ne, Logano Polo, atsiminkit atvejį, kaip jisai su japonišku tuo mišku. Tai šitoj vietoj čia labai... Bet jis labai... realiai buvo kaip ir cancelintas jau. Taip, taip, jisai buvo cancelintas, jį ten nu, visiškai sumaišęs su... Nemažai metų praėjo, bet dabar vėl. Bet geras pavyzdys, kaip bičas sugrįžo vis tiek, nu, prasme. Nu, visi jisai iš tos pusės, žinai, kietas tuo, kad jisai vis tiek moka dėmesį į save pakreipti, jis ten, žinai. Palauk, jis dabar amerikiečiškos imtynės, man atrodo, dalyvauja. Jo, jis kontraktai su WWE pasirašė. No. Bet žodžiu, tai, jo, žinai, su mirtim jokaut negalima. Ir, nu jo, faktas. A, tai gerai, Hebra, ačiū šiaip, kad buvot kartu. So. Prabėgo tas mūsų laikas, jo. Nepamirškit, kad šiaip, Paulių... Galite visą laiką rasti YouTube kanale Samoška, teisingai? Paulius Samoška. Pamatysit, kokių crazy dalykų jis ten daro, arba Instagram'e pasiekit. Labai labai pats rekomenduoju, žinokit, pažiūrėti tos video ir patys pamatysit. Šiaip labai įdomi vietų, nes, žinai, visą laiką, fainas man būna ir tos kelionės, nežinau, nu, kur ten. Orijus keliauja, žinai, ir parodo visokiausias vietas. Bet Orijus dažniausiai neparodo tų tokių vietų, kur Paulius gali parodyti ir išvysit labai įdomių dalykų. Mūsų laidą tu tarpu galite visą laiką pamatyti patys pirmieji Contribee. Contribee pasviras brūkšnys Z balsas. Tenai dedam pirmiesim jums. Ačiū visiems, kas tiesa prisidedat prie mūsų. Labai dėkojam jums. Keep it up. Ir po to ketvirtadieniais galite pamatyti per Powerhit Radio YouTube, ketvirtadieniais 7 valandą vakare ir per radiją. Taip. Ir penktadieniais žaidimų balsų YouTube kanale. Jo, aš dabar galvoju nieko nepra... Ai, nu tai visi Spotify, Deezer ir visi tie visos podcastų platformos. Nu vien žodžiu, draugai, tikriausiai ne pirmą kartą visi žinote. Yeah. Ačiū Pauliu, kad atvykai pas mus. Jo, ačiū labai. Ilgą kelią su Kori ir taip pagalvojus, kad jau, tikrai smagu, kad skyri laiko, žinai, mum. Yep. Ačiū malonu, buvo smagu pakalbėti su jumis. Iki. Ir... Čia visiems, draugai. Ir parašykit komentaruose šiaip apie šitą podcastą, kaip jums čia viskas ar fainai buvo. Susimatysim toj laidoje. Ate, hebra. Ate. Ką aš rodau jau.